už ką nekenčia ir už ką ploja. Kas aš ir kodėl tai vis kartojas? Kodėl kalbuoju, noriu, kad negirdėtum, kodėl rašau, bet noriu, kad tai sudegtų. Kodėl nenoriu tikėt, kad visa tai tikra, bet grįžta šitos nuodėmės turi ciklą. Ir kas tie jie, kur kaltino mus klydus, ir kas tie mes, pavertę tai motyvais, kiek ten mūsų, tarp instinktų ir keismo. Ir kas į tie, kur klydo, iš esmės buvo teisus, už ką išeina ir už ką jie lieka. Ar ištrintumėj galėtų, naktis pamėgęs, neprašau atsakymų, man tik klausimas būtinas. Ir kas jei aš, ta žmogus šūdinas. Reikia kas pasitiks ir kas paleis. Mes jauni, kol galim ir gyvi, kol reikia.